Popiežius Pranciškus pasirašė posinodinį apaštalinį paraginimą jaunimui Kristus gyvena. Ką jums, jauniausiam iš sinodo viskupų, reiškia šitie žodžiai? Iš tikrųjų, Kristus yra gyvas, jis buvo vakar, jis yra šiandien, jis yra rytoj. Jis yra tas, kuris gyvena mūsų bendruomenėse, mūsų bažnyčiose, mūsų širdise. Ir Kristus pasilieka švenčiausiame sakramente ir galų gale Kristus pats sako, kur du ar trys susirinkę mano vardu meldžiasi, ten ir aš esu jų tarpe. Taigi jis gyvena mūsų tarpe, jis yra kartu su mumis ir nori, kad mes tą pajustume. Jaunimas, tikėjimas ir pašaukimo atpažinimas. Tokia buvo spalį vykusio sinodo tema. Pašaukimą popiežius akcentuoja ir posinodiniame dokumente. Kodėl? Labai svarbus dalykas suprasti, kad jaunystė nėra vien tik tai gražus tas gyvenimo laikotarpis, kurį mes galime nugyventi nerūpestingai, bet yra pasiruošimas mūsų gyvenimo užduočiai. Kiekvienas turime savo gyvenimo užduotį. Ir jaunimas turi savo talentus, kuriuos gali atskleisti, pasidalinti tais talentais, tomis dovanomis su kitais, taigi tas kvietimas atrasti savastį, savo pašaukimą, kuo aš galiu prisidėti prie bendruomenės, kurioje gyvenu, tai yra tikrai ir kvietimas, ir kartu atradimas jaunimo savo gyvenimo kelio. Apaštaliniam paraginimui pasirašyti popiežius pasirinko Loreto šventuosius namus. Kuo ypatinga šita vieta? Būtent Loreto namai simbolizuoja tą vietą, kur Marija gyveno, kur būtent šventoji šeima gyveno ir Marija kaip ta jaunoji mergina, kuri priima Dievo kvietimą, išgirsta per angelo pasakytą tą žodį, tapti viešpatės motina, priimti į savo pašaukimą, ji kaip jaunas žmogus atranda savo pašaukimą, ištaria taip ir taip tie namai tampa pripildyti Dievo malonės. Kaip pastebėjo vienas iš sinodo tėvų, kalbėdami apie jaunuolius, kurie nelaiko savęs tikinčiaisiais, kartais vartojame komercinį terminą pritraukti. Ar to gana? Iš tikrųjų, gražu yra bažnyčiose matyti jaunimo būrius gausius, daug žmonių yra labai nuostabu, atrodo, galėtume pritraukti kuo daugiau. Bet iš tikrųjų, kiekvieną kartą mes esame kviečiami atrasti tai, kad Dievas mus kviečia. Mus kalbina atrasti tą kelią ir į bažnyčią, link jo ir tiesiog išgyventi tą bendrystę su juo, nes Dievas yra tas asmo, kuris mus kalbina, kuris mus myli ir nori būti kartu su mumis. Apaštalinis paraginimas jaunimui bus paskelbtas balandžio 2 dieną, o paskui? O paskui kviečiame jaunimą, ypatingai visus jaunus žmonės Lietuvos, dalyvauti gražioje jaunimo šventėje, kuri vyks ateinančiais metais, ne šiais, nesumaišykit, ateinančiais metais Šiauliuose tiesiog bus jaunimo sostinė, kitais metais Šiauliai, ir juose susirinks tūkstantinės jaunimo minios, taip tikimės, planuojame, kurie sutiks vienas kitą išgyvenstą maldos bendrystę, ir ne tik tai, bus ir maldos momentų, bus ir žaismingų momentų, bus skirtas laikas ir akademiniam jaunimui, ir kartu moksleiviams, išgyventi kartu tą tikėjimo, džiaugsmo, bendrystę. Ir tos jaunimo dienos bus birželio 26-28 dienomis. Taigi per 3 dienas jaunimui bus galimybės ir susipažinti, pabendrauti, kartu pasidžiaugti ir kartu pasimelsti. Taigi labai kviečiame ir būtent tų jaunimo dienų tema yra aš esu, o kur tu. Taigi labai atliepia į popiežiaus adhortaciją tą paraginimą, kad Kristus gyvena, jis yra. O kur esi tu? Ar tu ateini į bendruomenę, ar tu ateini į mūsų tas bendruomenės, kuriuose vyksta maldos gyvenimas, mūsų bažnyčias, kur tu esi? Kur tu atrandi save, savo pašaukimą? Taigi, mielas jaunime, labai kviečiame, laukiame ir tikimės, kad jūs būsite kartu visą bendruomenę, kuri susirinks Šiauliuose.